Mes šitoj vyriausybės programai matom daug nepriimtinų liberalams nuostatų. Šiandieną mes apie jas nekalbėjom, rytoj mes dar turėsim susitikimą, kur svarstysim sveikatos apsaugos, švietimo dalį. Mums nepriimtina yra tai, kad yra visiškai diskriminuojama ir mūsų įstikimų konstitucinė prasme diskriminuojamos privačios sveikatos įstaigos, suteikiant prioritetą teikti paslaugas tik valstybiniam sveikatos sektoriui. Mums visiškai nepriimtina yra revanšizmas, kuris matosi programoje aukštojo mokslo ir švietimo sektoriuje, nes žmonės yra pavargę nuo nuolatinių pasikeičiančių taisyklių ir tvarkų. Ir manome, kad jeigu bus įgyvendinama ta programos dalis, mes vėl žengsim labai didelį žingsnį atgal. Tai liberalų sąjūdis, įvertindamas visą visumą programos, nepalaikys programos ir manome, kad šitokia programa nepadės aukti Lietuvos ūkiui ir pažangiai, sakykime, vystytis Lietuvos.